rungtynių pabaigoje trūko ko? Atsitvėrimo. Atsitvėrimo, kad jie metė kiek kartų ir nepataikė visą antrį šansą. Tris kartus atsikovojo, tris kartus baigė taškais. Būtum atsitvėręs, atsikovos kamuolį, turi šansą užpulti. O jeigu tai neatsitvėrė, tai iš pakrepšio patys neužpuolėme, tai tikriausiai. Bet du kartus suklydo aukštikalnis pabaigoje, čia nepatyrimas, nuovargis kas tai buvo? Taip, jis kartą pasakytų, nepatyrimas. Nuovargis, jisai palsės iš jo. Ketvirtą akimirką, taip. Geriau mes į krepšį sakymą, pradėti nežinau. Labiau aš jį ant jo dariau, kad jisai sugeba tos sudėtinius metimus pataikyti. Tai turiu šok, mes, kas tikėtis, kad tikėtis. Ketvirto kelnio pabaigoje jis sakė, Klekūnui eidžiu įsireikšti, kas atsisakė. Jo, jis į vakarą treniruoti pasitempė hylą. Ir mes iš vis galvom, kad jisai negalėžais, bet prigėrė vaistų, susileido vaistų. Kaip tikras karys, tai vat, džiaugiuosiu už jį. Atšalo matomai žmonus ir išėjo, mačiau, kad vos jų matė visi, kad nu, neįdėjo žmonus. Paskui paprašė keitimą, pakeičiau ir sakė, nebegalėjo. Bet šiandien apskritai, kad būtų ne rezultatas labiausia, nuo minus 19 du kartus pavyko priartėti, pirmauti, kad būtų rungtynės vis dėlto teigiamos buvo. Taip, džiaugiuosi, jo, šiaip gražios rungtynės buvo, kur turbūt žiūrom turėjo patik daug dėjimų, gražių metimų polime. O gynyboje šiek tiek trūko to juodo darbo, to noro apsidengti, nes, nu, sutikim, kad 194 tai daug taškų turbūt buvo gražu, tik tiek, kad rezultatus ne mūsų pusėje. Jis galėjo būti kitoks, kai būtumėm, sakau, pabaigoje varžybų atsitvėrę, susirinkę kamus. Galėjo pakrypti visai kitą pusę. O šiaip džiaugiausiu, sveikinu vyrus su gera antra pusė ir gerai suluošė. Nuo trečio kelnių šiaip jau polinio, nes gerai lošimo gynybą ir priėmė prasta gynės ir mes. Tai būtent apie gynybą, atrodo, daugiausiai bėdų pridarė Valeika. Čia du prieš du nesisekė stabdyti, ar Valeika per greitas buvo priekinį linijai? Jo, su Kariniuku. Kariniukos mat irgi yra traumuotas, jisai žmogus 3 savaitės jau čia keras kasnus, tai šiandien pabėgiojo ir viskas sako out. Ir ką liko Martynas. Martynui nelengva turėjo atlošti 24 minutės ir iš jų, atrodo, 22 pusė praktiškai nesilsėjo. Valeika geras žaidės, tai žaidės ir Lietuvos rytė. Nu, tai pažiūrėkit, jie turi 6 pagrindinius žmonės ir visi metė daugiau kaip 10 taškų. Nu, tai ir užtenka komandų, užtenka 5-6 gerų žaidėjų, kad šiek tiek kiti padėtų. Tai dar kartais geriau, kai tavęs nėra kas už nugaros ant stovi ir laisvaldom. Gal reikia pataikyti, jie pataikyti, sveikinu su pataikyti.